what to say? I mean, I cannot be happy with this game. We play a good 8 minutes in the beginning, and after we just relax. You know, I mean, we receive 40 points in first half. We receive almost 40 points in the second half. This is not acceptable. You know, especially we losing in the EuroLeague. We cannot improve the game on this attitude. And for this reason, I was also very nervous because on this level, we cannot afford this kind of mistake, what we did tonight, offensively and defensively. Negaliu būti patenkintas šiomis rungtynėmis. Sužaidėme pirmas geras 8 minutes, tačiau po to atsipalaidavome. Pirmoje pusėje praleidome 40 taškų, beveik tiek pat praleidome antroje pusėje. Tai nėra priimtina. Ir negalime savo leisti daryti tokių klaidų nei polime, nei gynimą. What positive thing from today could you take for Alba game? I don't know, honestly. We try to do something, you know, we have some possessions, defensively possessions. When they stop dribbling, we try to deny, and everything happened in the first, I don't know, now maybe I will lie, maybe 12, 13 minutes, you know, all these good things, defensively and offensively. We share the ball offensively, you know, we make good scream, and we capitalize this when with the scoring. But after we was not on the level what we expect from our players, not even close. Klausimas buvo, ką galima pozityvaus pasisemti iš šių rungtynių. Išbandėme keletą naujų dalykų, ypač gynyboje, ir per pirmas 12-13 minučių tas pakankamai gerai veikė, o palime kamuolys gerai judėjo, buvo geros užtvaros. Tačiau po to viskas pasikeitė ir kitos minutės nebuvo tokios pozityvės. Your native Zoran Dragic coming to town. When he will join the team and what he will add to the game? Yeah, I mean, I think he will join as soon as possible. I mean, I know he must come arrive tonight, but I think so, you know, and we try to do all the medical stuff and, before as soon as possible. For sure, he is not now in great shape. I mean, I know him. He was practicing, but this is not you know, even close when you know to start with the team on high level intensity. What he will give us? I hope a lot. We'll see. First of all, toughness, you know, aggressivity. We miss this, you know. We are too soft. We don't make fouls. We don't talk in defense. He is vocal. In good day, he can score also, you know, from everywhere. You know, he's strong to the penetration. Also, his 3 points is not great, but I know that he's practicing a lot, and in good day he also make, you know, he can do something like this. Also defensively, he can be very good defender if he want, you know, when he decides to put him a goal, he can be a good defender. And, you know, for sure he's not a player who will now win by himself, you know. He's a team player. But he have, let's say, something that we don't have at this moment. Klausimas buvo apie Kauno Žalgirio naujoką Zoraną Dragičių. Tai jisai prisijungs komandos artimiausiu metu, atvyksta šį vakar. Tiesa, dar turi praeiti visas medicininės patikrinimus. Žinoma, jo forma gal šiuo metu nėra optimaliausia, tačiau žinau, kad jisai sportavo individualiai. Žinoma, tas nėra taip pat, kas sportuoti kartu su komanda. Iš jo tikimės tikrai nemažai, visų pirma, kietumo, agresyvumo. Jisai yra vokalų žaidėjas, kalba gynyboje, užveda kitus ir savo, jeigu turi gerą dieną, gali pataikyti tiek iš toli, tiek drąsiai veržiasi,
O gynyboje jis yra geras žaidėjas ir žinoma, gal jis nelaimės vienas, bet komandiniam žaidimui tikrai yra reikalingas žaidėjas. At this moment, I don't know yet. I mean, we'll see. Ar yra tikimybė dar vieną žaidėją išvysti, tai šiuo metu, nežinau, bus matyti. So, not Ty Webster in Žalgiris? There is such an information today in Lithuanian newspapers. No comment. It's too. And what is the situation of Emmanuel Moody? Also, you must ask the management, please. Yeah, yeah. About his health. Thing. Yeah. No news. No news. I think he has today the MRI, but. Komentaras toks, kad džiaugiamės bent jau tuo, kad privertim Eurolygos komandą po dvigubos savaitės ketvirtam kelinį mus spausti. Kad supykdėm juos, kad davėm jiems kovą, kad nenusileidom, kad parodėm, kad mes čia atvažiavom nepasivaikščiot, nepasidžiaugti, nepasižiūrėti jų gražias aprangas ir taip toliau. Atvažiavom čia kovot. Aišku, šiek tiek, kaip ten bebūtų, jauna komanda pirmą kėlinį išsigando. Viską, ką buvom susitarę, absoliučiai viską darė priešingai. Paskui jau buvo šiek tiek per vėlų sugrįžti į rungtynes. Bet kaip sakiau, jeigu prieš mus Eurolygos komanda ketvirtam kėlinį žaidžia pagrindinis centras ir spaudžia, mes kažkiek tais jaučiamės kažką gero šiandien nuveikę. Trečiam kelinį tą techninę pražangą įdomu pasidarė. Kuo būtent ten buvot nepatenkintas? Nenoriu komentuoti. Mintauto Mockaus pasirodymas 8 pelnyti taškai. Kiek šio žaidėjo progresas tenkina? Mintautas yra labai talentingas krepšininkas ir sezono pradžioje žaidė mažiau, nes savo talento nepagrindė darbo sunkiu, kas pastaruoju metu, jeigu atkreiptume įdėmės, jo minutės išaugo ir išaugo nemažai, vien dėl to, kad jis pradėjo savo talentą dar gerinti ir darbo sunkiu ir progresas akivaizdus ir aikšteliai gali žaistis. Labai naglas, kaip mes skautinom jį, visi sakė, kad Mintautas yra tobulo krepšininko charakterio. Tai jis yra labai naglas, labai užsispyręs ir labai, labai smagu, kad naudojasi savo duoto minutį. Kokia Vasilija Pušito situacija, kada jo galime laukti sugrįžtančio? Labai gera. Laukiam jo sugrįžtant. Na, žinoma, jam reikės laiko įsivažiuoti, bet tikriausiai, kad liūdnos naujienos Virginijų Šeškui, bet tikriausiai kitose rungtynėse prieš Virginijų jau jisai bus pasiruošęs žaisti. Ignas Sargiūnas šiandien buvo toli nuo savo vidurkio, tiek minučių skaičius 17 minučių, ko jam šiandien trūko, kas nesigavo? Sakysim, viskas su Ignu šiandien yra gerai, galbūt mažiau įmeti, bet ir žaidė 17 minučių. Ignas yra vienas svarbiausių mūsų žaidėjų. Ir mes už 3 dienų turim kitas rungtynes ir mes tiesiog sprendėm kitus klausimus, todėl viskas natūralu per mažesnis minučių skaičių, bet pasižiūrėtumėt procentai, pas jį viskas neblogai, tiesiog mažesnis minučių skaičius.